Vedeau statul în Morovia o pământlă, de milioar când jos pe Pricoi, tăs fontană zbosă neidintă, se o păstătită, păstătitas tăs pământlă. Čia labai įdomus piešinys, matot, iš Veiklos gatvės pusės buvo įvažiavimas į šitą parką. Va toks, dabar neišlikę, tų vardų nėra, ten yra paprasčiausia tvora. Bet čia kažkada tai buvo, tai aš jį tam ir įdėjau, kad dėl įdomumo grynai. Čia yra viena iš pirmųjų fotografijų, tai Albertas Veiklovskio 1800. Maždaug 65 metai. Matosi dar tas portalas, matosi ten atkartą, toks matot, prieš rūmus buvo padarytas kaip ir sodelis. Statant Muravievo paminklą, tai buvo viskas nuversta iš ten. Čia dar vėlesnė, čia yra 1866 metai, Vilhelmas Zacharčikas, toksai Vilnių fotografavo, jis buvo Vilniaus observatorijos darbuotojas fotografas, yra palikęs 47 fotografijų albumą. Čia iš to albumo, kaip atrodo. Tie dalykai, tie peršoko biškį kažką. Čia yra Juozapo Čechavičiaus fotografija. Čia yra apie 77 metai. Čia visą laiką mes artėjom prie mūsų dienų. Čia yra jau nenustatytas fotografas, greičiausia tai buvusi yra atvirukas. Atvirukai galėjo būti nuo 1897 to laikotarpio iki maždaug 15 metų. Pagal viską čia galėtų būti. Nu ir čia jau matot, keitėsi visą laiką aikštės pavadinimas. Kažkada tai buvo pavadinta Napoleoną, jį dar prieš tai Kutuzovo buvo Napoleono, norėtų ir Pilsudskio aikštę vadinti, bet nepavadino. Vėliau buvo, va čia Lenkų laikais buvo Napoleono, paskiau buvo Kutuzovo sovietmečių, o dabar Daukanto, aš manau, kad tai labai pelnytas, Daukantas tikrai nusipelnęs, vadėt savo aikštę, jį jo labai paminklas stovi prie universiteto. Muravjovo paminklas. Po atidengimo, apie jį aš pasakau atskirai vieno iš paskaitų. Vienintelis, ką pavyko aptikti, kad tą skultūrą 15 metais jie nusikėlė įsivežė ir jinai skultūrą yra Sibirė, Nikolaevskas prie Amūro, miestas stovi tą skultūrą pastatyti. Kada jie skėlė, jie ten pastatyti, nežinau. Jei 15 įsivežė, tai jau 17 tikrai Muravjovo nestatė mums šiandien. Vienas mėgėdo, per kada visą mačiau mūsų? Čia jau ir matosi šitų su visais. Čia buvo po fotografijos prasideda, bet iš vidaus turiu gabaliuką, dar vienas. Buvo kas daugiausiai fotografavęs tų įvairių fotografijų. Nu, jis Vilniuje tris kartus fotografavo. Pirmą kartą pradėjo fotografuoti nuo 1920 metų. Paskutinį kartą fotografavo 44 birželį ir iš tą Liepos rugpjūčio mėnesį. Vat taip atrodo vidinis kiemas, dabar jis, aišku, kitaip sutvarkytas visas. Dar. Įdomu, va tas už tų akmenų priekį, dabar jinai yra, ten buvusi sargybinė. Va šitoje vietoje yra buvęs Muravjovo muziejus, kažkada tai. O paskui po šito, negaliu tvirtinti, aš kažkaip dabar pagalvojau, kad nesu įsitikinęs, man atrodo, ten Pilsudskio muziejus buvo paskui kažkada tai. Arba bent ketinimas tikrai buvo įrankta. Čia yra 20 metai legionierių laidoje. Jie ten buvo pašarvoti, o ten dabar konferencijų sąlyje yra. Čia vat labai reta fotografija, yra Muravjovas savo kabinete sėdė. Čia yra prezidentūros rūmas, ar partinės, ar generalgubernatoriaus rūmai, ir jis ten buvo įsikūrė
per 2 metų. Serija šiokias kitą stalo matote. O čia dabar taip atrodo maždaug 19 metų. Čia yra fotografijos buvo patėmėsi interjerai. Nu, krosnys tos išlikę, baldai, aišku, taip pasikeitė. Panašus dalykai. Ten kariškiai buvo įsikūrę. Po karo ten buvo karininkų rūmai, po to meno darbuotojų rūmai, o galiausiai dabar prezidentūra. Čia vat keletas interjerų. Buvo ta baltoji salė, kaip atrodo tuo metu. Ten salės tuščios, bet jau tais lenkų laikais, kada kariškiai priklausė, tai ten pašokė. Įvairios iškilmės. Lygiai po karo vėl, karininkų namai, šokiai.